šis vakaras bus malonus ir jums, ir mums. O mes, šokių mokytojai, pedagogai, pradėsime savo pasirodymą šokių, kuris apjungė lėtą valsą ir lėtą fokstrotą. O gros, tarp kitko, jūsų žymus Amerikos pianistas Klavermanas. Thank you.
metais tapo Lietuvos jaunučių balinių šokių čempionais ir Tarybų Sąjungos jaunučių balinių šokių čempionais. O Beatai tik tai 12 metų, man tai 15. Ir matote, man tas žymiai vyresnis. O dabar jie mums pašoks dar vieną kubietišką šokį čia, čia, čia. Galima pakuoti taktą. Ir... Thank you.
78 metų čempionai, tarptautinių konkursų finalistai Lilija ir Valdas Padrezai. Lėta. Todėl kad dvi minutės prabėgioti kvikstepė lygiai taip pat kaip 800 metrų bėgti bėgikui. Skrubiai tokie pat. Ir taip kvikstepas. Bišo ištės per lygą.